Gražiai kamuolį blokuoja Vairas, patikimai jį apsaugo. Kamuolį Durant. Paieško tarpelio, ar čia paskovas? Ne, Durantas. Tikės perdavimą jo bėgimo linijoje. Šiek tiek rizikuoja Vairas, bet kol kas rizika labai pasiteisina. Metimai. Be abejo, puikus ir komandinis darbas. Daug ten žmonių prisideda prie to, kad tos situacijos būtų sėkmingos. Jonas Mikalčius į kraštą. Čia puikiai, tikrai puikiai šiuose rungtynėse žiūrisi Ronnie Durantas. Metimai. Be abejo, puikus ir komandinis darbas. Daug ten žmonių prisideda prie to, kad tos situacijos būtų sėkmingos. Jonas Mikalčius į kraštą. Puikiai, tikrai puikiai šiuose rungtynėse žiūrisi Ronnie Durantas. Yra tiesiog žeminimo mašina ir daug žeminimo atlieka. Renkasi tuos bonus taškus ir panašiai. Tačiau tik ne tada, kai žaidi prieš Šiaulių Vairą. Yra tiesiog žeminimo mašina ir daug žeminimo atlieka. Renkasi tuos bonus taškus ir panašiai. Tačiau tik ne tada, kai žaidi prieš Šiaulių Vairą. Greitas kamuolio išmetimas, į kraštą siunčiamas kamuolys, labai perspektyvi gali būti čia ataka. Ronnie Durantas su Jonu Mikalčiumi ir ką mes išpranašavom. Greitas kamuolio išmetimas, į kraštą siunčiamas kamuolys, labai perspektyvi gali būti čia ataka. Ronnie Durantas su Jonu Mikalčiumi ir ką mes išpranašavom. Pranašumas, kurį jau ko gero galima pradėti galvoti ir apie taktinius sprendimus, nu tarkim, taškų rinkimas, baudos smūgis, čia šansas šiauliečiams. Užribis. Pranašumas, kurį jau ko gero galima pradėti galvoti ir apie taktinius sprendimus, nu tarkim, taškų rinkimas, baudos smūgis, čia šansas šiauliečiams. Užribis. Vien dėl šio reido, vien dėl šio išstovėjimo ant kojų, kelių žaidėjo apžaidimo buvo verta vežtis Ronnie Durant. Štai vien dėl šio reido, vien dėl šio išstovėjimo ant kojų, kelių žaidėjo apžaidimo buvo verta vežtis Ronnie Durant. Užtikrintai ginasi Vairas. Labai neužtikrinta gynyba. Atrodė, jog turėtų išpešti naudos iš to perdavimo šiauliečiams. Užtikrintai ginasi Vairas. Labai neužtikrinta gynyba. Atrodė, jog turėtų išpešti naudos iš to perdavimo šiauliečiams. Vaizdu, kad turėtų tai padaryti, spyris į priekį, nelabai teisiklingai leidžiasi kamuolys, sunko, kai jį gaudyti nuo žemės. Vairas atsako tuo pačiu, spyris į 22 metrų zoną ir užribis. Vaizdu, kad turėtų tai padaryti, spyris į priekį, nelabai teisiklingai leidžiasi kamuolys, sunko, kai jį gaudyti nuo žemės. Vairas atsako tuo pačiu, spyris į 22 metrų zoną ir užribis. Minutėmis perėmė kamuolį ir užtvirtino Lietuvos rinktinės pergalę, nors šveicarai tikrai buvo nusiteikę tas rinktinės perlaužti. Čia dar viena galimybė Vairui, reikia perdavimo. Kas su kamuoliu? Šiauliečiai. Šiauliečiai su kamuoliu. Minutėmis perėmė kamuolį ir užtvirtino Lietuvos rinktinės pergalę, nors šveicarai tikrai buvo nusiteikę tas rinktinės perlaužti. Čia dar viena galimybė Vairui, reikia perdavimo. Kas su kamuoliu? Šiauliečiai. Šiauliečiai su kamuoliu. Ir vėl netikslus perdavimas, daugėja techninio broko. O čia Ronnie.
Ir vėl netikslus perdavimas, daugėja techninio broko. O čia Roni. Greitas kamuolio išmetimas, į kraštą siunčiamas kamuolys, labai perspektyvi gali būti čia ataka. Roni Durantas su Jonu Mikalčiumi ir ką mes išpranašavom šio kėlinio pradžioje. Greitas kamuolio išmetimas, į kraštą siunčiamas kamuolys, labai perspektyvi gali būti čia ataka. Roni Durantas su Jonu Mikalčiumi ir ką mes išpranašavom šio kėlinio pradžioje. Išlieka šiauliečiai su kamuoliu, dabar tai jau tikrai reikia išsispirti. Ir atlieka tą spyrį į užribę. Tiksliau, tačiau buvo išvengta žaidimai priekti, yra svarbiausia puikus pakartojimas nuo esminių įvykių. Štai ši situacija prasta gynyba, griūna čia du Latvijai, naudos jokios, štai čia tas perdavimas. Tiksliau, tačiau buvo išvengta žaidimai priekti, yra svarbiausia puikus pakartojimas nuo esminių įvykių. Štai ši situacija prasta gynyba, griūna čia du Latvijai, naudos jokios, štai čia tas perdavimas.